Pagaliau suradom. Sveiki. Smarkis klausit gazai, podiumą važiuodami. Bet trampiną nešoksit. Kokia taktika? Kokia taktika ir strategija važiuot ant podiumo pirmą kartą? Tai mes lukus berniukai kažkaip ramiai viską padarysim. Sveiki bičiuliai, tęsame laidų apie Dakaro ralį ciklą. Ir šiandien mūsų studijoje, na tikrai jau nebe kokie nors Dakaro ralio naujokai, jo rimtos autosporto asmenybės, du patyrę žmonės, Aisvydas Paliukėnas ir Edvinas Juškauskas. Edvinas Juškauskas ir Aisvydas Paliukėnas, žmonės, kurie jau antrą kartą sausio mėnesį bandys laimę Dakare. Ir aš net nebejoju, kad padovanos mums daugybę emocijų. Labą dieną. Labą, labą, sveiki. Jūsų pirmąjį pasirodymą sausio mėnesį daugelis, na, tikrai puikiai prisimena, nes pasirodėte faktiškai du kartus, netgi sugrįžot ir vėl startavot. Bet po to aštuntojo greičio ruožo, kai jau turėjot galutinai pasitraukti iš Dakaro ralio, Aisvydas pasakė žodį liūdną. Sakė mums, tai viskas susiliečiau. Tai va, tai teisėjai neleido mum jau, kaip supratau, ne? Ja, tai teisiklės yra teisiklės. Vieną kartą galim čia per pasnoti, nes mes vėlinam penktadienį. Automobilis vėlino, šiandien galvojau, mes vėlinam ir jo. Gyvybės išnaudojo. Metų vėl. Šiais metais jau pasirodymas baigtas. Susirinkom daug patirties. Iš tikrųjų. Ir grįšim stipresnį. Bus tu Dakaro. Bus tu Dakaro, aš bus tu Dakaro. Ką savo viduje dar pasakėte tada sausio, dabar jau nepasakysiu tiksliai kurią dieną, bet ką dar savo viduje pasakėte atsisveikindami su Dakaru sausio mėnesį? Tai turbūt gal abu kartu pasakėm choru, kad mes dar čia sugrįšim. Tai tą ir darom. Užgesinus, iš tikrųjų, pirmi mano žodžiai buvo tai, kad, nu ką, grįšim kitais metais. Turbūt, kad panašiai kažkaip. Aš iš karto mūsų žiūrovams ir skaitytojams pasakysiu, kad mūsų Dakaro partneris dovanoja prizą. Jums reikia 15 min gazas komentaruose, Facebook'o komentaruose, iki laidos pabaigos atsakyti į klausimą. Ir vienas iš jūsų laimės tą šią gertuvę. Klausimas skamba taip, dėl kokios priežasties prieš poilsio dieną pasitraukė iš oficialios varžybų įskaitos ir pagal kokią taisyklę sugrįžo štai šios komandos narėjo. Komandos beje pavadinimas dabar jau šiek tiek kitoks, Gaston Airlines Team Pitlane. Taigi, dėl kokios priežasties sausi prieš poilsio dieną pasitraukė iš oficialios varžybų įskaitos ir pagal kokią taisyklę sugrįžo, taigi atsakyme turi būti du žodžiai. Na va, o dabar grįžtam prie mūsų interviu. Iš tikrųjų, labai jūs pamilo gerbėjai, autosporto gerbėjai, Dakaro gerbėjai. Aš myliu labai dažnai tą, kuriam nesiseka, o kuriam labai sekasi, tai prie to glaudžiasi ir bando šildytis šlovės spinduliuose. Bet vis dėlto, kaip Dakaras pakeitė jūsų asmeninį ir ne tik asmeninį gyvenimą? Aisvydai, gal pradėkim pagal abecėlę dabar nuo tavęs. Gerai, tai šiaip net nežinau, iš tikrųjų, man Dakaras, tai nuo vaikystės toks buvo sportinis iššūkis, tikslas kažkoks, vis tiek į tą karjerą pradedi, tai net nesakyčiau, kad kažkaip labai pakeitė to gyvenimo, tiesiog Edvinas padėjo pasiekti svajonę startuoti Dakare, tai vat viena svajonė gyvenita, liko kitos svajonės, čia varnelė uždėta, nežinau daugiau ką. Bet Edvinai, tu tikrai nebuvai labai viešas žmogus, tai dabar buvo gatvėje, kad prieina kažkas labas sako, tai kaip ten buvo, papasakok dabar mums gyvai. Iš tikrųjų, tai dėmesio aš niekada taip nėra, kad norėčiau labai, bet čia su Dakaro iš tikrųjų toks, nu nepabėgsi tu nuo to ir tenka kai kurioje vietoje tiesiog prisitaikyti ir suprast, kad tu esi jau kažkuria prasme viešas. Ne viską galiu daryti, ką anksčiau aš toks biškį gal nutrūkgalvis būdavau, tai dabar kartais turi pasvęs, nesupranti, kad tave gali atpažinti ir kvailiot jau nebegaliu, jeigu taip. Bet šiaip iš esmės ką pakeitė, tai tiesiog atradau tokį, nežinau, naują hobį, kuris įtraukė 100% ir toks... Tu gyveni visus metus apie tą Dakarą svajojai, dabar esame, tai toks kažkoks fainas jausmas, kad tu turi visą laiką kažkokį toks tikslą tų metų ir taip tikiuosi nepraeis man tas, ta emocija ir aš judėsiu toliau Dakare. Na, kad jau
tapai viešu žmogumi, tai toks labai intimus klausimas su jumoru, aišku. Pernai keitėjai automobilius turbūt du kartus, šiemet vieną kartą automobilį pakeitė, o šturmano nepakeitė, likai ištikimas. Ar liks ištikimas Dakarui ir kiek metų, nes jeigu apie ištikimybę kalbant, yra išsprūdusi tau frazė, kad startuosi šiame Dakare ir dar viename, kaip Benediktas sako, vienas plus vienas planas. Tai kitų metų planas tai tikrai yra startuoti. 22 ar 21? Ne, 21, 21 tai aišku. Jo, tai 21 aišku, bet ir 22 yra planas startuoti. O po to plano žiūrėsim. Aišku, planai pas mane ambicingi, tai gali būt, kad ir užtruksim tam Dakare mes čia. Bet ar su šiuo žavybės išypsančiu jaunuoliu, kuris klasikinėme ralyje sublizgėjo šiais metais, ar tu esi toks labai lankstus ir kiekvieną kartą tarsi nuspaudžiantis mygtuką restart, ieškantis iš naujo, vis geresnio. Ne, iš tikrųjų, tai teko šiemet prasivažiuoti ir su kitu šturmanu, nes Aisvydas negalėjo, buvo užsiėmęs kitose varžybose. Su Šarūnu Palioku. Taip, tai iš tikrųjų, tai buvo labai geras ir palyginimas, ta prasme, ir man kas patiko mūsų su Aisvydu tandemas, kad mes šitoj, ne ralyje, o offroad ralyje, esam naujokai iš esmės, abudu, tiek aš nevažiavęs, tiek Aisvydai, tai yra nauja disciplina. Ir fainai, kad judėsim šitoj kelionėj kartu, ta prasme, tobulėsim kartu, tai manau, kad su Aisvydu ir keliausim per šitą, kaip sakyt, kaip čia tokia kelionė Dakaro. Ir jeigu viskas gerai, tai ir daug metų, manau, keliausim. Tai va, apie Aisvydą ir apie Šarūną labai svarbu. Aisvydas klasikinėme ralyje važiuoja, matom. Tik klasikinėme. O Šarūnas, na jo, žiūrėkit, akise Dakaro ugnis dega. Taip, esam klasikinėme ralyje, tai čia toks yra galbūt susipažinimas su ekipažu ir su automobiliu. Bet kodėl Šarūnas? O dabar vis tiek ieškoji savo partnerio. Nes Aisvydas, kaip suprantu, grįžo į klasikinį ralį ir ten ir važiuos. Iš tikrųjų, dabar toks, kaip sakyt, paieškų gal metas, ne paieškų, bet tiesiog norim su Šarūnu daugiau susipažinti, pasižiūrėti, ar viskas, ar susišnekam, ar sutampa viskas. Ir tiesiog dabar dar nieko nesprendžiam, nes ir tų varžybų, kaip sakyt, nėra aiškus. Bus, ne bus, čia Dakarai, tas bajas, pasaulis toks dabar įsitempia. Tai mes palengvai ir laukiam. O ar Šarūnas nesupyko, nes jisai taip jis patyręs, važiavęs Dakaros ir pats? Ne, aš manau, kad nesupyko, mes iš esmės iš tikrųjų bandėmės vienas kitą ir man labai buvo gerai palyginti, dabar esmė, iš tikrųjų pamačiau, kad tas dviejų jaunų žmonių susispyrimas iš tikrųjų ir tas tandemas kartais yra irgi labai fainai, kai tu eini nuo nulio abudu einam į priekį, dabar esmė, kur tai tada yra kažkoksai toks, fainas susidirbimas. Gerai, dabar kaip kunigas paklausiu. Aisvydai, ar tu tikrai nemelavai, sakydamas Rokiškio ralyje, kad ko gero nevažiuosi ralį reidę, o kad važiuosi tik klasikinėme ralyje, aš priminsiu, kad tikrai visi bandė traukti už liežuvio, kai jūsų Vladu ir Kevičium jau Rokiškį puikiai pasirodėt, po to Zarasuose fantastiškai pasirodėt, galima būtų taip sakyti, netgi poroj greičio ruožų lipo ten kulnų Vaidotui žalai, ten 3,5 sekundės, berods kažkuriame greičio ruožė tik buvo. Tai apie teisybę, apie tiesos sakymą norėjau paklausti. Ar tikrai širdy galvoji, kad ne, į Dakarą jau nebevažiuosiu, būsiu tik klasikinėme ralyje? Na, žinokit, kad visokių minčių buvo, iš tikrųjų, tai, nežinau, Edvinas bandėsi su Šarūnu, aš žinau, kad ar turiu šiek tiek darbų padaryti klasikinėme ralyje šiais metais, tai kaip čia dabar pasakyti tą klausimą? Nežinau, iš tikrųjų, aš, žinot, nelabai mėgstu šnekėti, duoti tos interviu per ralį, tai jis laiką bėgioju, va, prigavot, pasakiau kažką, tai ką tuo metu galvojau. Atsiprašau, kad mes bandėm pagauti per ralį. Iš tiesų, kad ir nemėgsti šnekėti, bet šių metų jūsų pasirodymas klasikinėme ralyje irgi patirtis labai svarbi, kaip tu pats vertintum, nes kai kuriuose greičio ruožuose antra, trečia, ketvirta vietos, tai persėdus į R5, iš principo naują automobilį. Kaip tau atrodo, čia labai gerai ar čia vidutiniškai, nes jūs sakėte, būdu esat ambicingi žmonės? Na, tai matot, tai čia buvo dar tik tai pirmas varžybos mūsų su tos klasės automobiliu. Planai ateičiai turbūt irgi yra ambicingi, norėtume nevažiuoti antroji, trečioje vietoje, galbūt kažkada tikėkime pavyks ir aukščiausio laiptelį užlipti, tai
Bet čia, aišku, laukia dar ilgas ir sunkus darbas. Tik tai noriu pasakyti, kad tas automobilis, su kuriuo prieš tai važiavome ir du, tai labai puiki mokykla yra ateičiai. Pabaltijai turim labai labai greitų lenktynininkų, net kai kurie sakė, aišku, kad galbūt nesėskit, galbūt dar nesat pasiruošę, nes nu, nevažiuojat pirmose vietose su R2 klasės automobiliu. Tiesiog norėčiau pasakyti, kad nu, iš tikrųjų tai stipri konkurencija ir Pabaltijo lenktynininkai R2 klasė kovoja pasaulio ralio čempionate, junior įskaitoje ir šiemet vienas iš Pabaltijo lenktynininkų, Martin Sesks, buvo kandidatas laimėti pirmą vietą. Tai, tiesiog norėčiau pasakyti, jog labai gera klasė mokytis, tobulėti ir ten jeigu ir nevažiuoju tarp pirmųjų, tai nereiškia, kad nesi greitas. Tai, Aisvydas, mes matom tikrai pavasarį, rudenį, veltui laiko neleido, kaupė patirtį. O Edvinai, kaip tu treniravaisi, nes vasara buvo ypatinga, kaip ir visi šie metai, su daug apribojimų. Taip, tai tų treniruočių buvo, kiek paminat, dalyvavom tiek šitą Elektrėnų ralyje kaip nulinio ekipažų, tiek Rokiškio. Turėjau Lenkijoje varžybas, tai gal čia buvo toks didžiausias pasirašymas, kadangi ir startavau Lenkijoje su automobiliu, kuriuo startuosiu šiame Dakare. Tai vat, buvo gal geriausias, turėjom, aišku, ir tarp to po Lenkijos ir testus, kuriuose vėl automobilį teko dar labiau prisišildyti. Jo būdų kartu. Taip. Jo būdų kartu, tai vat, su Aisvydu prasivažiavom. Tai teko kažkiek prasivažiuoti, aišku, norėjosi daugiau, nes buvo planas iš tikrųjų šių metų labai daug nuvažiuoti varžybų, dabar asme. Buvo planas gal net visose bajose dalyvauti, bet kadangi viskas sugriuvo, tai taip ir neteko. Tai va, o trūksta pasiruošimo, bet aišku, dirbam labai šiaip sporto salėje, ta prasme, su pasiruošimu, su ištvirme, ta prasme, tai manau, kad esu pakankamai gerai pasiruošęs. Kaip Vaidotas sakė, kad stuburai nesubirėtų. Karo krikštas įvyko. Įvyko krikštas. Tai net nebuvo labai daug vietų, kur prakirsti ratą, bet mes kažkaip lygioje vietų net nesupratom, žiūrim, kad jau priekinis vairas neklauso. Ir pasikeitėm Antaną tuo metu, kaip tik sutikom viską. Buvom aplenkę Antaną. Jo, ir kažkas. O po to jis bus aplenkę, kai kitą mes ratą. Tik vieną. Ar sausiai jums buvo tokių pojūčių, kad važiuojat ir jaučiat, kad gali subirėti stuburai? Ne, kažkaip stuburai ne man po pirmos dienos, tik tai, kad labai, kaip lietuviškai, subinė. Sėdynė. Sėdmenis. Sėdmenis nusidaužiau, tai kažkaip, o šiaip tai ne, nebuvo kažkokius skausmų, neturėjom iš tikrųjų. Važiavom su geru vaibu. Aisvydai, tai tavęs todėl ir noriu paklausti, ar vertėjo svajot apie tą Dakarą? Tai aišku vertėjo, labai, labai smagus čia reikalas yra. Ir dar labai gerai sekasi, palyginus, su labai džiugosi Edvinu. Šaunuolis, tarp visame, ką padarė per pusę metų mūsų pažinties, tai smagu. Man regis Salonzo aplinkė, ar ne? Jo, stovėjo su pakeltą, kažką tvarkė pairatą. Sitavę žodžiu, su balta vėliava. Šaunuoliai! Štai keletas citatų iš jūsų pasirodymo sausio. Norisi sakyti pernai, bet čia dar šiemet buvo pasirodęs šių metų sausį. Štai taip skambėjo. Dakare buvo žiauriai fainai. 70% laiko važiavome dulkėse. Ir nėra malonu per tuos akmenis važiuoti. Tai gal prie pirmo to teigiamo atsiliepimo sugrįžkim. Kas yra fainai? Kas yra važiuoti Dakare fainai, ypatingai naujokam? Kur tas fainumas? Teisingai perlipti per kopą, gerų greičių nušokti nuo tramplino, nors tas šiek tiek ir nu, klasikiniam raliui būdinga. Mhm. Kur yra fainumas? Tai pirmo Dakaro fainumas iš tikrųjų, kad tu nežinai, kur tu čia atvažiavai ir tu važiuoji artėjai prie tų kopų masyvo kažkokio ir dabar galvoji, kas čia dabar bus. Tai va tas fainumas, kad nežinomybė ir tu kiekvieną dieną džiaugiesi, kad nu va įveikiau ir kiekvieną dieną kažkokie nauji reliefai, nauji vaizdai. Tai tas fainumas buvo, kad nu, toks excited, viskas nauja, viskas stebina, tai gal šiemet mažiau to bus, nes tu jau tikėjai, nu, žinosi, daugmaž iš ko susideda tas greičio ruožas, kokios emocijos, gal šiemet daugiau bus sportinės dalies, ne, bus kažkokio gal praeitais metais iš tikrųjų ir iš šoną spėdavom pasižiūrėti tos vaizdus, šiemet gal jau žiūrėsim tik į kelią šiandien, skaičiuosim dovės iš tikrųjų. Kas tavo Aisvydai buvo faina? Aš sakau Aisvydai ir prisipažinsiu, norisi sakyti Laisvydai. Šiais metais Laisvydas ir Aisvydas, du panašus vardai. Ja.
Tai, nežinau, man taip pats pati renginio atmosfera labai patiko. Įspūdingas renginys ir kažkaip tokį, gal kartais artimą turiu santykius su gamta, patinka gražias vietos lenktyniauti, tai šiemet girdėjau, bus greičių ruožo dalis prie jūros, tai laukia įspūdingi vaizdai, o šiaip pernai tai nu, patiko tas varžybos, atmosfera, dalyvių draugiškumas, vis tiek visi kažkokią konkurenciją jaučiam vienas su kitais, bet lygiai taip pat visi vienas kitam padeda. Nežinau, stabdo dalinamės padangom, ta prasme, jeigu ten kažkam reikia, padedam ištemti, nu, šiek tiek ilgiau laukiam pagalbos pernai ant šono laukdami, kol atvers, bet nu, matėm, kad ten priekį važiavo sunkvežimį, kurie kovojo dėl pirmų vietų, tai jie nenorės auginti rezultato, tai juos praleidom, bet kiti sustojo, padėjo, tai kažkaip va, tokia Dakaro bendra atmosfera. Šiaip, sakau, ten įspūdingai atrodo, kartais perlipė per kopą, atsiveria plynas, ten plina dikuma ir tiesiog lenktyniauja trys automobiliais ir tas pinis praskrenta, tai toks, nu, visai fainai. Čia klausimas, žinau, kad visuomet yra labai banalus, ko tikitės, nes nieks negali savo slapčiausių minčių išsakyti, nes po to būsi pagautas už liežuvę. Bet galbūt tikitės, jeigu ne apie tas vietas kalbėti, nes nu, apie vietas labai sunku prognozuoti, galbūt tikitės iš trasos kažko naujo. Vis tiek jau studijavotės, kelio knygų neturit be abejo, bet Kastera kalbėjo taip apie tai šiek tiek. Taip, studijavom, klausėm ten tą pristatymą trasos, laukia vienas greičių ruožas be akmenų, tai tikėkime, organizatoriai nemeluoja. O šiaip tai nežinau, tai stengsimės turbūt kuo mažiau klaidų daryti. Vis tiek pernai pirmas Dakaras buvo pirmas greičių ruožas ypatingai daug dulkių, tai teko stoti, tas dulkes laukti, kol nusės bent šiek tiek, kad kažkiek matytus kelias, nes, žinot, tai klasikiniam rally palyginti su, jeigu matai dulkes, tai dar kažkokius kontūrus matai, ten medžių šakos, medžių viršūnės rodo, kad kelias kažkur čia yra. Dakare kartais tiek dulkių ir net nėra kažko orientyro, kur atsiremti, kur pasižiūrėti, kad čia būtent kelias yra, tai tenka stoti laukti, kad nepristaryt kažkokių nesąmonių. Tai pernai ir dėl tų pačių dulkių, dėl tų pačių ten lėtesnių gal dalyvių, skirtingai kurie įvertintavo tą kelio knygą, nuvažiuodavo kažkur ne ten, tai va toks reikėdavo pasirinkti, gal kartais ir tokių navigacinių klaidų atsirasdavo papildomai dėl to, kad nu, turėdom tokias, ganėtinai sakyčiau, sunkesnės sąlygas, negu pavyzdžiui šiemet turėsim prologą. Nesakau, kad mes čia kažkokie labai greiti sportininkai ir ten kovosim dėl pirmų vietų, bet bent jau turim šansą atsistoti tarp maždaug plus minus savo lygio vairuotojų. Tai, priminkim, prologas bus apie 10 km ir ta prologo nulinė trasa sausio antrosios, sausio trečią pasikartos patuotas 10 km ir po prologo įvyks, nelietuviškai tariant, sugrupavimas ir grupingas. Prologas nusatys starto pozicijas. Starto pozicija, kitą dieną. Ne pagal tą numerį, kurį turite taip, dabar. Taip, čia naujovė, viena iš pagalba, naujo. Taip, tai aš kiek žinau, tai tas yra buvę rankstesnės Dakaruose, tik tai, kad pernai to neturėjom. Ir, na žinot, technikų lygiai yra ganėtinai skirtingi ir kai esi naujakas Dakare, gauni dažniausiai prastą startinį numerį. Išimtis, pavyzdžiui, tokiam kaip Alonso buvo pernai, kur startavo tikrai aukštai, bet mes kaip naujakai mes nevažiavom, net pasaulio čempionato bajai nevažiavom oficialiai įskaitoje, mes važiavom nacionalinėse varžybose su turimo tuo metu techniką, tai neužsitikrinom kažkokių labai aukštų pozicijų startui ir teko startuoti paskui standartinius automobilius. Tai žinot, čia net nu, iš starto užtenka išvažiuoti 10 metrų ir jau būsi pasivijęs tą standartinį automobilį. Dėl to, kad gale startuoja visi kas pusę minutės, atstumai tikrai mažai ir tas lėtos mašinos, nu, jas net nesunku po to aplenkti dėl dulkių. Tai tikėkime, šiemet tas prologas mums šiek tiek palengvins situaciją. O Edvinai, ar jūs žinote, kuris automobilis yra sėkmingiausias Dakare Lietuvos istorijoje? Kuris Dakaro automobilis yra pasiekęs. Kas dabar važiuos šį kartą to automobiliu? Aš žinau. Tai mes važiuosim turbūt automobiliu. Ar tai yra savotiškas spaudimas? Nes kaip ir jūs kalbėjote anksčiau, buvo naujokai, startavo senesnių automobilių. Dabar yra tas automobilis, kurio Benediktas Vanagas 19 metais pasiekė patį aukščiausią istoriją rezultatą Dakare. Tai spaudimas, aišku, ir mums patiem prieš save, ta prasme, važiuojam tikrai gerų automobilių. Važiuojam ne pirmą kartą, tai ir jaučiasi tas spaudimas turbūt ir iš visų žmonių. Nu,
negalim... Geras spaudimas, geras. Nu, ta prasme, toks normalus spaudimas, kurį ir fainai, kad jaučiam. Ta prasme, mes tikrai važiuosim ten lenktyniauti, ne pramogauti, ta prasme. Tai gal praeitais metais buvo toksai, tikrai nežinojom, kur važiuojam ir tikrai drąsiai sakiau, kad važiuojam tiesiog pasimti gerų emocijų pasisemti. Šiemet, tai aišku, irgi planas tos emocijos turi būti, lydėti visame kame. Bet, aišku, susidėjus šitom visom aplinkybėm, kad važiuojam ne pirmą kartą, važiuojam su gera technika, tai turėsim, tik sakau, nugalėti save, susitvarkyti save ir parvežti rezultatą, dabar esame, ir negrįšim be medalių. Skamba. Liksim Saudo Arabiją. Liksim, jau ką Saudo Arabiją iki kitų metų. Treniruosim. Nuotolinis darbas dabar, tai čia. Bet aš tik norėčiau priminti, kad automobilis šiaip pats nevažiuoja. Tai čia toks iškart pasakyti, kad kodėl jūs taip, pavyzdžiui, lietai važiuojat su nauju automobiliu, ar ten, nu, aišku, stengsimės turbūt lietai nevažiuoti, bet visko gali būti, kad kartais pasisaugosim šiek tiek. Tai, na, žinot, autopiloto nėra. Vairuoja vairuotojas, naviguoja šturmanas sėdinti šalia, tai lygiai taip pat kaip greitas automobilis negarantuoja vietos aukščiausiam, nežinau, 20-tuke, tai taip ir lietos automobilis turbūt negarantuoja, kad būtinai paskui atvažiuosi. Tai vis tiek didelę dalį daro vairuotojas ir kaip tą automobilį ir tą techniką išnaudoja. Tai. Aš jau iš jūsų veidų matau, kad mano klausimą jau jums nusibodo, todėl dėmesio į ekraną dabar kolega Justas pateiks klausimą, į kurį galėsite netrukus atsakyti, galbūt jis bus šiek tiek kitoks. Sveiki 15 min su Dakaru žiūrovai. Labas Aisvidai ir Edvinai. Jūs esate abu patyrę sportininkai ir turite patirties ne vienoje disciplinoje. Ir Dakare jums sekėsi puikiai, bet dėja teko baigti jį dėl nemalonių priežasčių. Dar ką tik žiūrėjau Aisvido video, kur sakė, kad jaučiasi liūdnai išlipęs iš degančio automobilio. Sakykite, ar dabar grįžtate į Dakarą tam, kad įrodytumėt savo, jog galit finišuoti ir viskas bus gerai? Ar visgi Dakaro lyga jūs palietė ir tai gali būti užkratas, kuris liks ilgam jumise? Tai gal du viename iš tikrųjų, tai vienas turbūt, kad ir... Liga užsikrėtėm šitą, nu bent aš, ir kitas tai ir taip sugrįžti, kaip sakyt, parsivežti tų, užbaigti, ta prasme, pradėtą darbą. Tai. Jūs šiek tiek kartojat, man atrodo, Vaidoto Žalos ir Sauliaus Jurgelėno scenarių, nes jiem tie du pirmi startai tokie buvo, tai gal jūs greičiau tuos medalius gausit po finišo, nes jie du kartus atsikankino visiškai, po to, beje, su tuo pačiu automobiliu, su kuriuo jūs važiavote sausį ir laimėjo pirmą kartą medalius. Tai apie tą lygą, ar ką nors dar turit pridurti? Nežinau, galim, aišku, daug čia planuoti, norim, aišku, būtų medalių, bet lygiai taip pat kaip pernai, tikiuosi nepasikartosi scenarius, bet, nu, matot, buvo techninės problemos, kurios neleidoma finišuoti Dakaro, tai kurios neleido mums likti toje oficialioje Dakaro įskaitoje. Tai kadangi tai yra techninė sporto šaka ir būna ir visiems gamyklinėm komandom nutinka, tai tiesiog norėčiau, kad technika darytų savo darbą ir veiktų kaip šveicariškas laikrodis, bet viską gali nutikti. Tai tiesiog galim žadėti daug ką, bet ne viskas tik nuo mūsų priklauso. Tai. Apie komercinę reikalo pusę visi žinom puikiai, kad Dakaras kainuoja nemažai pinigų. Ir jūsų komandos ir pavadinimas pasikeitė, dabar jau Heston Airlines Team Pit Lane. Ir dar vienas Lenders remėjas atsirado. Kas pasikeitė? Tiesiog pinigų padaugėjo, ar įmonės pasikeitė, nes Airlines tai jau skamba, nu, pripažinkim. Saudo Arabija jau gerbs už tokį pavadinimą, man atrodo, jeigu turit savo Airlines. Tai iš tikrųjų tęsėm toliau partnerystę su mūsų partneriu. Praeitais metais buvo Heston MRO, tai buvo australiška, nu, kompanija aviacijos, priežiūros aviacijos teikia paslaugas. Šiemet tai yra naujai, Heston Airlines, tai yra naujai kuriama aviacijos bendrovė, kuri teiks paslaugas tiek užsakomųjų skrydžių, tiek lėktuvų nuomą. Ir turim kitą partnerį, tai Lenders, tai yra didžiausias paskolų palyginimo portalas Lietuvoje. Ir dar vieną partnerį turėsim, šiuo metu dar nėra Lipduko jo, bet tai yra Panevėžio implantologijos centras, ta prasme, tai turėsim tokius tris pagrindinius partnerius. Tai Hestonas gal yra pagrindinis tas partneris, su kuriais jau antrus metus mes tęsiam. Tai faktas, kad biudžetas pasipildė, tai tada leidžia galimybės iš tikrųjų tam Dakare pasiruošti stipriau, ta prasme, turėti
didesnių kiekį padangų, detalių, techniką naujesnį turėti, tai viskas į tai susiveda, ta prasme, čia yra gan, nu, kaip sakyt, brangus sportas, tai partneriai padeda iš tikrųjų keliauti šitam Dakare. Gerai, dabar dėmesio dar kartelį į ekraną ir Marius Eidukonis norėtų šio bei to paklausti, tikrai ne apie pinigus. Sveiki Gazas LT žiūrovai ir skaitytojai, labas Žilvinai, labas Edvinai ir Aisvidai. Tai pirmas klausimas Edvinui, kodėl visgi esate nusprendę jungtis prie Benedikto Vanago komandos, kodėl nevažiuojate kaip dar viena privati lietuviška komanda? Tai vienas klausimas. Klausimas Aisvidui, kiek pačiam pavyko reflektuoti praėjusių metų Dakarą ir save kaip šturmaną, ką galbūt darysi kitaip, ką išmokai iš praėjusio Dakaro ir skirtumai ir panašumai šturmano profesijos ir šturmano vietos Dakaro bolide ir ralio bolide. Tai pirmas klausimas, kiek atsiminu, buvo... Kodėl su Benediktu ir kodėl ne atskira privati kompanija? Jo, tai iš tikrųjų, o kodėl tada turėtų būti atskira, ką tai keičia? Tai yra, turbūt gal nieko nekeičia iš esmės, bet man smagu būti kartu su Benediktu, nes mes turim iš tikrųjų šalia mokytojus, ta prasme, kur turi praėję visą kelią tą Dakaro, ta prasme, tai yra kaip mentoriai kažkokie. Mano šitos kelionės, tai iš tikrųjų nieko nenorėčiau iškeisti ir likti kartu su Benediktu, nes ten yra profesionali komanda. Mes šiemet ir jų naudosimės. Praeitais metais mes turėjom atskirą savo mechanikų komandą. Šiemet mes turėsim Benedikto mechanikų komandą, jinai padidėjus yra. Tai ir iš tikrųjų drauge gal iš tikrųjų gali kai kada daugiau ir nuveikti iš tikrųjų dalykų. Tas atsiskirimas, nežinau, net nematau, kodėl tai turėtų atsitikti, jeigu mums sutampa viskas, ta prasme, tai ir keliausim šitoj kelioj drauge, man nereikia, aš nenoriu tas būti, kaip ir sakiau, tas nesu dėmesio žmogus, kur man reikia kurti savo šitą, man smagu patenkinti savo, ta prasme, ambicijas kažkokias, tai dalyvauti Dakare, aišku, ten su remėjų pagalba mes ir remėjom turėsim kažkurio prasme atidirbti, ir kaip čia pasakyti, ta prasme, tai kaip ir klausimą atsakiau turbūt. Aš dar prieš Aisvido atsakymą noriu patikslinti. Žinot, Dakare nutinka visko. O jeigu taip atsitiks, kad imsit ir aplenksit Benediktą Vanagą, nors jis yra mokytojas ir labiau patyręs, kas tada? Tai ką, žinau, džiaugsimės. Ne, nu, ta prasme, čia aš nematau, kad čia... Nebus problema. Ne, nebus, manau, problema, bet aišku, čia gal pasvajokim ir... Ir čia galima aplenkti, jeigu kažkas sugenda, dar kažką, tai... Taip, tokių tai, dalykų tokių nutinka. Dalykų nutinka, kad aš aplenkčiau, ta prasme, šiaip tai neturiu tokių iliuzijų, nes iš tikrųjų dar daug metų reikia sukaupti patirtį, kad aplenktų. Aisvidai, šturmano refleksijos, kaip sakė Marius. Tai čia met gal vykimas į patį Dakarą šiek tiek ramesnis, nes kai buvo pirmasis Dakaras, tai net nelabai žinojom, ko laukti. Iš tos pačios navigacinės pusės, tai mes važiavom tiek Italijai, tiek Lenkijai, bet tos varžybos yra šiek tiek panašesnės į tas, kurias turim Lietuvoje, tai perimetro varžybos. O būtent ta navigacija dykumose, kai neturi kelio, turi tik tai ten azimutą tam tikrą, kurį reikia sekti, tai buvo naujovė, tai manau, kad šiek tiek šiemet ramesni važiuojam į tą patį Dakarą, žinom, kas mūsų laukia. Aišku, trasų nežino, bet prasme, maždaug pačius principus navigacinius. Tai kažkaip turbūt tiek iš to, kad tiesiog esam ramesnis ekipažas šiemet, manau, iš tos pusės, kad esam turbūt labiau pasiruošę ir žinom, ko laukti. Nais. Kalbant apie panašumus ir skirtumus tarp klasikinio ralio ir ralio reido, tai aš manau, kad pagrindinės savybės yra tos pačios. Tai turi būti greita reakcija, susikaupimas maksimalus 110%, tai nes būna tokių vietų, kur, tai, žinot, klasikiniam ralį mes turim sonogramą, vidutinis greitis ganėtinai didelis yra, kadangi kelia kaip ir vairuotojas įsivaizduoja, nes yra jį susirašęs, tai Dakarai lygiai taip pat ir Dakarai ir Bajai būna tokių vietų, kur ten atstumai tarp posūkį yra, nežinau, 50-20 metrų, tą patį turim Lietuvoje Bajo perimetre, tai manau, kad labai, labai svarbu yra. Tai tik tai gal tie, kad Dakare
Šiek tiek dar reikėtų šalia to susikaupimo maksimalaus ir tos reakcijos greitos dar reikia ir šiek tiek tokio know-how vadinamo techninių žinių, nes Dakaras yra ilgos varžybos, tai rally, jeigu sugenda ten, kas, aš nežinau, nu, suges ten pusašis nusukas bus, tai greičiausios varžybos ir bus baigtos. Dakare pusašį rytosiomis rankovės eisim keisti. Tai tokius dalykus reikia mokėti, ar tas pats, nežinau, generatorius dirželio pakeitimas, ar ten, nežinau, kokios nors ten angaliuko šakės kokios ir taip toliau. Tai tokia, turbūt, tai va. O tas startavimas dabar kelio knygą gavus prieš 15-10 minučių, iš principo nebūsit susipažinę, jau pernai jau sausi buvo. 5 turbūt greičio ruožai, kai kelio knyga buvo išduodama tik prie startą. Dabar toks visas Dakaras bus čia iššūkis, ar ne? Tiesą pasakius, man tai patiko tas išdavimas kelio knygų ryte. Bent jau nežinau, ar aš naivus esu, ar ne. Tikiuosi, kad tos sąlygos yra suvienodintos visiems. Tai man tai tas patiko. Ir kažkokių didelių problemų dėl to, kad kelio knygos buvo išduotas ryte, neturėjom, nes nu, mes neturėjom kažko panašumo, kai jos išduotas buvo vakare. Tai tiesiog, aišku, gali jas persivesti iš vakaro, ten pasižymėti pavojingas vietas, bet taip pat ir per briefingą varžybų vadovas kiekvieną vakarą pasakydavo, kuriam kilometrą, ko laukti, ką reikėtų atkreipdėmės ir taip toliau. Tai ta pavojingas, tas vietas, svarbi informacija vis tiek pasako. Nemanau, kad kažkas pasakys ir šiemet, vien dėl saugumo. O ten žinosim, kada maždaug keičiasi danga, o tas kelio knygos išdavimas, tai aš nematau problemų. Ta prasme, mes neturėjom kažkokio pranašumo gaunoties iš vakaro. Tai. Pratesdamas Marijos klausimą, dar paklausiu iš kitos pusės. Kadangi esi šturmanas per brūkšnelį teisininkas, pataisyk, jeigu ne visai tiksliai suformulavau, o sausi teko bendrauti su teisėjais, su komisarais berods bent du kartus. Ar kaip teisininkas šį kartą geriau esi išsistudijavęs reglamentą tam, kad kažkokiu argumentu galėtum pateikti, na, esant reikalui, nedaug dėvę, bet esant reikalui greičiau išspręs problemas, sugrįžti į ralį ar kažkokiu kitokiu panašiu problemu visada gali kilti? Tai vienareikšmiškai čia kiekvieno ne tik šturmano per brūkšnelis teisininko pareiga žinoti reglamentą. Čia kiekvieno šturmano, netgi sakyčiau, kiekvienam dalyviui esančiam Dakare yra gerai žinoti pagrindus ir kad bent kažkas iš komandos juos žinotų 110%, tai kad nebūtų po to nepritrūktų argumentų ten kažkokiam, nežinau, nesutarime su teisėjais, su varžybų vadovais. Tai tik tai norėčiau pasakyti, kad, nežinau, pernai tai kelis kartus, kai bendravom, tai tiesiog pirmą kartą, kai pasirakom iš varžybų, tą teisyklę žinojom, ką daryti ir kažkaip nebuvo klausimų. Sekantį kartą, kai dėl to, kaip ėjom prašyti antrą kartą tas jokerio teisės, tai tiesiog kaip ir žinojau, kad nu, mums pagal teisyklės nepriklauso. Ar teisėjai gali pažiūrėti kitaip, lankščiau šiek tiek? Nu, be abejonės gali. Tai ne visą laiką pasižiūri, kartais nepasižiūri, kartais matom kitokių pavyzdžių, tai tiesiog čia toks jau derybų klausimas, bet neteisinis klausimas, sakyčiau, tai kokia nuotaika bus teisėjų. Dažniausiai, aišku, tai laikomas taisyklių ir kažkokių šimčių nedaroma yra, tai čia, žinot, tas teisinės žinios padeda, bet reikia ir gerų derybinių žinių. Tai, Edvinai, dabar nuskambėjo šiek tiek iš Aisvido lūpų atsakymas konkurso. Dėl kokios priežasties pasitraukėte prieš poilsio dieną iš Dakaro ir pagal kokią taisyklę sugrįžote, bet manau, kad jūs vienu sakiniu, jeigu atsakysit, mūsų žiūrovai, tie, kurie jau balsavo, kurie rašė tiksliau komentarus, žinos, ar atsakė teisingai ar ne. Tai iš tikrųjų prieš poilsio dieną baigėsi mūsų varžybos dėl gaisro įvykusio po variklio dangčių, o pasinaudojom džokerio teisę. Džokerio teisę. Taip. Taip, teisingai skamba atsakymas. Jeigu atsakėte teisingai, tai mes burtų keliu padovanosim girtuvę, o jeigu neteisingai, tai bus dar tų laidų, galėsite laimėti ir kitus prizus. Na ką, dar vienas jūsų gerbėjas iš tolimos šalies, iš Dakar Rally šalies, stebi mūsų laidą ir jau yra parengęs klausimą. Dėmesio, žodis Gazidui. Mesa Hulheiri, we are Aisvydas and Edvinas. Welcome to the country of Dakar Rally. Šukran. Thank you very much for your performance in the first Dakar Rally last year. And here my best wishes and my best questions goes to you. Will you be on fire this year too? Sorry, my friends, this was a joke. Will you push pedal to metal? Dviprasmiškas klausimas.
Tai iš tikrųjų būsim mes tas on fire, bet gal kita prasme. Būsim on fire pasimti medalius. Gal. Užsidegę. Užsidegę. Jo, užsidegsim kita prasme. O tas pedal to metal, aš ne lenktynininkas, nelabai žinau, ką reiškia, bet būna Dakare tas pedal to metal momentas, ar ne, kai užminį ir laikai užminęs, čia turėtų būti malonu labai. Tai dažnai būna, dažnai būna, ta prasme, kai jau išeini iš kažkokios trajektorijos ir tu matai, kad reikia spausti pedal to metal, tai ir spaudi. Na, jūs jau nebesate tarsi Dakaro naujokai, bet vis tiek norisi kiekviename interviu sužinoti kažką naujo apie jūs kaip apie žmonės. Taip, dabar esate verslininkas ir teisininkas, lenktynininkas ir lenktynininkas. Gal esate propagavę ar treniravęsi kažkur kitur, ne tik autosporte. Taip mes jau esam prieš metus apkalbėję ir tą BMW Nemuno žiedę, kurį draugas vėliau sudaužė driftinį. Bet galbūt esate prisilietę prie dar kažkokių kitokių sporto šakų, šaškė, šachmatai taip pat skaitosi. Tai prie sporto šakų, tai aš ten, nežinau, išbandęs labai daug, iš tikrųjų, gal profesionaliai nėra, kad sportuočiau tam tikros šakos. Bet išbandęs tai ir motociklus, ir keturračius, ir lėktuvus, ir nežinau, traukinio gal dar tik nevairavau. Bet turbūt pavairuosiu kažkada ir tą. Ne, iš tikrųjų, man visa technika patinka. Tai ta prasme, tas, kas turi variklį, aš vis tiek noriu išbandyti. Tai tik, kad šitas va būtent, tai labai traukia šitas hobis. Šaškį ir šachmatų nelankėt? Ne, bet esu žaidęs. Aisvidai, gal tu kažkokių turėjai nukrypimų nuo autosporto? Net nesakyčiau, kad nukrypimų, gal tokių labiau turėjau tokią sąlygą šeimoje, kai pradėjau su kartingais važinėti ketvirtą klasį, tai turėjau tokią sąlygą būtinai plaukėti, tai kad stiprint nugarą, nes tėtis iš autosporto patyra irgi ten nemažai tų avarijų, tai žino, kaip svarbu yra turėti stiprius vidinius raumenis ir stiprią nugarą, tai tiesiog turėjau, jeigu norėjau važiuoti, turėjau plaukyti, tai tiesiog teko plaukyti. Tai. Kiek nuplaukiu kilometrų? Čia man tai bus turbūt fantastiškas. Aš profesionaliai tai neplaukiu, bet per treniruotę tai būdavo, aš nežinau, tai kokie 2-3 kilometrai per treniruotę, tai ten rekordų tikrai nemuždavau, bet tiesiog dėl savęs, dėl tokios fizinio pasiruošimo paplaukydavau. Gerai, ačiū mylėjai, tai buvo dar viena mūsų serialo 15 min su Dakaru laida. Aisvidas ir Edvinas, Edvinas ir Aisvidas, tai ekipažas, kuris, kaip supratote, ambicingas, kuris jau sukaupęs patirties, kuris važiuoja patirti malonumą, bet taip pat bus pedal to metal, full attack ir visi kiti panašus įkvepiantis įsireiškimai, posakiai čia tiktų. Ačiū mylėjai, iki susitikimo Džedoje, ko gero gruodžio 30 dieną.